Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai, jūs žiūrite laidą Delfi tema. Kuršių marios vienas mėgstamiausių ir žvėjų mėgėjų, ir verslininkų vandens telkinių. Tačiau būtent tai ir kelia susirūpinimą. Jau ne vienerius metus kalbame apie prastą žuvų išteklių būklę Kuršių mariose ir šiemet į Seimą vėl sugrįžo siūlymas drausti šiame ir kitose vidaus telkiniuose verslinę žvejybą. Kiek Kuršių mariose dar yra žuvies ir kaip pagerinti išteklių būklę? Laidoje kalbėsime su Visuomeninės gamtos asociacijos Lašišos dienoraštis prezidentu Kęstučiu Klimavičiumi. Labadiena. Labadiena. Ir Klaipėdos universiteto jūros tyrimų instituto jaunesniuoju mokslo darbuotoju Antanu Kontautu. Labadiena. Labadiena. Ačiū pašnekovams, kad skyrėte laiko Delfi temos laidai. Na ir pradėkime turbūt nuo šiandienės situacijos Kuršių mariose. Pone Kęstuti, jūs šiandieną, kiek teko girdėti, kalbantis dar prieš laidą, ar ne, esate kaip tik žvejyboje. Esate žvejys mėgėjas, žvejybos entuziastas, tai sakykite, dabar esate prie Kuršių marių turbūt, ar ne, jeigu neklystu? Taip, aš esu būtent intakė Kuršių marių, sakykime, ostelį tokiam šalia Drevernos. Ir šiuo metu turbūt kaip tik ir žvejojate? Ne, dėja nebežvejoju, nes aš kadangi esu daugiau spiningo atstovas, neturiu čia dėja ką gaudyti šiuo metu. Supratau. Norėjau klausti, ar pavyko pagauti žuvies, bet kaip suprantu, sudėtingai, bet gal galėtumėt prisiminti paskutinį kartą, kada teko Kuršių mariose, na, sakykime, kalbėti su kitais žvejais arba pačiam žvejoti. Ar pavyko pagauti žuvies, kokios žuvies pavyko pagauti, kokia ji buvo? Žuvis visiškai nustojo starkį skipti po to, kai nebuvo pirmi metai ledo, nes verslininkai keurus metus statė tas išmanesias gaudyklės ir tinklus ir nušlavė visiškai viską, kas buvo gyva, nerštai neįvyksta ir paprasčiausiai nebėra nei to sterko, nei to ešerio, sakykime. Ešerio kilogramas 2 eurai pas juos, tai įžuvinimui per brangiau kainuoja ešerius, negu kad jie parduoda. Tai va tokia turim situaciją. O kaina yra maža tik tada, kada yra pergaudinimas per didelę pasiūlą žuvies. Automatiškai krenta kaina. Karšio pirminio supirkimo kilogramas iki 1 kilogramo dydžio žuvies yra 30 euro centų. Tai yra pasityčiajimas iš gamtos. Tai bendrai Kuršių marių žuvies išteklių būklę, jūs, kaip suprantu, vertinate tikrai prastai, ar ne? Jeigu reikėtų, sakykime, apibūdinti kažkokiu komentaru, kaip įvertintumėte? Tai ten yra net mokslinis apibūdinimas, kad jie sako, kad geri, bet tik tai 1% punktas skiria nuo situacijos prasta. Tai reiškia, net jie patys sako, kad situacija prasta. Vienintelis išteklius, kuris daugmaž yra vietoj, tai yra karšis, bet turim didelę problemą, kad jisai dėl verslinės žvejybos intensyvumo yra žymiai mažesnis, negu ten, kur jos nėra verslinės žvejybos. Dėl to jisai, pavyzdžiui, nepatrauklus yra rūkyklam ir taip toliau. Jį parduoda paprasčiausiai, aš nežinau, kur, ar kiaulę šeria, ar į miltus kokius malą, bet yra tokia situacija. Situacija yra prasta. Jeigu reikėtų išskirti žuvų rūšį, kurios situacija yra pati prasčiausia, jūs minėjote karšį. Ar tai ir būtų ta rūšis? Ne. Taip. Starkis yra pati prasčiausia situacija, sakyčiau. Starkis. Starkis, jis yra sterkas plėšri žuvis. Jinai ešerinė yra, tarp ešerio ir lydekos kažkas panaši. Labai skani ir labai smagi žvejyboje yra. Deja, jinai taip pat patinka ir restoranam. Ir plus sugaudavo labai daug mažų starkių, tai yra, sakykime, iki 40 cm, kurie iš esmės yra nedalyvavę dar neršte. Ir šitų starkių, pavyzdžiui, vien rugsėjo mėnesį bendras sugavimas siekia 44 tonas. Tai čia Kuršių mariose, tai jūs įsivaizduokit, kiek to žuvies, jeigu išnerštų, 44 tonas, koks būtų prieaugis tų vaikučių. Šiai dienai tai nevyksta ir mokslininkai dėja dėl to nemato nieko blogo. O kokie žuvys iš vis baigia išnykti. Tai ir man keista, kodėl mokslininkai nieko nesako, tai yra plakis. Nes 2010 metais jo pagaudavo 32 tonas per metus, dabar pagauna 200 kg. Kodėl mūsų mokslininkai, kurie gauna pinigus projektinius ir atlieka čia tyrimus, neskelbė dėl to katastrofos, aš nesupratau, gal Antanas pakomentuos šitą dalyką. Jisai kaip ir mokslo žmogus, sąžiningas, kiek žinau.
Taip, labai gerai, kad iš tikrųjų turime mokslininką savo laidoje, tai Antanai dabar norėčiau jūs kreiptis. Vis dėlto taip, iš tikrųjų mokslininkai daro išsamius žuvų išteklių būklės kuršių mariuose tyrimus. Žinoma, tik tai mums priklausančiame vandens telkinio plotė, nes reikėtų paminėti ir žiūrovams, ar ne, kad mums priklauso tik dalis kuršių marių, kita dalis priklauso Rusijos teritorijai. Tai ką galima matyti iš tų paskutinių tyrimų, ar tikrai būklė yra tokia prasta, kokie duomenys yra tyrimuose? Na, atsakyti, kad yra labai prasta ar labai gera, tai taip neišeina. Ir reikia turėti omeny tai, kad Kuršių Marios yra labai dinamiška vandens ekosistema, kur yra ir didelė gėlo vandens prietaka, ir esant atitinkam vėjam būna ir suraus vandens prietaka, dėl to sąlygos ganėtinai keičiasi. Ir ypatingai paskutiniais metais, kada, reiškia, gan stipriai sumažėjęs yra Lietuvos upių debitas, daug šiek tiek mažiau priteka gėlo vandens tas Kuršių Marias. Tai turi visą laiką galvoti, kad čia mes neturėsime kažkokios vienos reikšmės, ta reikšmė bus sviruojant ir taip ir yra iš tikro. Antras dalykas, kuris labai svarbus, kalbant apie išteklių būklę, tai yra tai, jog reiktų kalbėti apie visą Kuršių Marių akvatoriją. Ir, sakysime, Lietuvos turimą akvatoriją tai sudaro tik tai ketvirtadalį, tai yra 55% tik tai visos Kuršių Marių akvatorijos. Ir dar svarbu tai, kad Kaliningrado srityje arba Rusijai priklausanti akvatorija yra žymiai gilesnė, bet ir tenais, reiškia, jinai iš kur gal ir žuvingesnė šiek tiek, bet ir tenais paskutinius 10 metų stebimas, pradedant panašiai Liepos pabaigą, rugpjūtį stebimas beveik masinis žuvų kritimas. Tai susiję jau su, reiškia, ta kaita ekosistemoje, kuri irgi yra sukelta greičiausiai žmogaus, tai yra eutrofikacija, ir būtent tas didelis kiekis patenkančių azoto ir fosforo į vandenis, reiškia, tą procesą skatina, tai yra didina vandens telkinio maistingumą. Ir neišvengiamai reiškia, kada priauga labai daug dumblių, jie žūsta paskui. Ir netgi vasaros metu, nors telkinys ir negilus, prie duginiam sluoksnį galime rasti bedegoninės aplinkos. Tai čia toks bendras truputį įvadas. O apie žuvį kalbant, tai pagrindinai iš paskutinius 10 metų tyrinėja Kuršių Marias gamtos tyrimo centro mokslininkai, tai aš galiu remtis jų duomenim. Mes esame dirbę iki to laiko šiek tiek. Ir buvo parengti netgi, reiškia, žuvų išteklių valdymo scenarijai, vienas su mėgėjiško žuklės, reiškia, prioritetu, vienas su verslinės žuklės prioritetu ir taip vadinamas vidutinis scenarijus, reiškia, kur dalyvautų, kur vyktų vienu metu ir verslinė, ir mėgėjiška žuklė, ir buvo, reiškia, vertinta, kiek įmonių gali rentabiliai dirbti šitokiam vandens telkinį su tą sąlyga, jeigu, reiškia, sąlygos išlieka daugiau mažiau panašios ir išteklių būklė taip pat. Dabar kalbant apie būklę, tai bendra. Tai jeigu atsiversime Helkomo, Helsingio komisijos, reiškia, dokumentus, tai mes pamatysime, kad Kuršių Marios ir Lietuvos priekrantėj, reiškia, pagal tuos rodiklius ekosistemų būklė yra gera ir stabili jau 10 metų. Tenais yra vertinama šiek tiek galbūt mažiau rodiklių negu pas mus, šiandien buvo jie dabar bandyta pritaikyti, ir aišku, kad tai, kad ten vienas rodiklis, tai toksai yra, kur jo niekada mes nepasieksime geros būklės, ir tokiu atveju galima sakyti, kad Kuršių Marių būklė visą laiką bus bloga, jeigu nepakeisim to rodiklio. Tai yra, aš turiu vienį syką. Sykas natūraliai jau nyksta šitom pietiniam Baltijos gale, ir nyksta dėl to minėtos eutrofikacijos, ir dėl to ta būklė, reiškia, jis kaip yra kaip raktinis rodiklis, ir jisai, aišku, tinkamas ten šiauriniai daly, tačiau mūsų pakrantėje nelabai. Dabar kalbant apie pagrindinę žuvis, tai būtų karšis, kuoja, starkis, ešerys ir žiobris, kurios sudaro beveik 80% bendro sugavimo, ir lygiai taip pat ir biomasės, reiškia žuvų.
Ir 2008-2009 metų vertinimais ta žuvų biomasė Kuršių mariose sudarė apie 10 tūkstančių tonų Lietuvos. Ir sviruoja taip. 9 tūkstančiai tonų. Ir jeigu dabar paimsime kitą skaičių, kiek yra išimama žuvies, tai yra, reiškia, verslo ir žuvelės su paukščiu. Mėgėjo skaičių, mėgėjo išimama žuvies kiekis kol kas nėra tiksliai vertintas. Tai susidarytų maždaug apie 3 tūkstančiai tonų, tai, o produkcija, reiškia, nuo to 10 siektų apie 4600 tonų. Tai turint omeny šitos skaičius, galima būtų sakyti, kad visgi ir žuvų išteklių būklė matomai nėra labai bloga Kuršių mariose, išskyrus, reiškia, kai kurias žuvis ir ypatingai jau minėtas starkis. Tai va taip labai trumpai būtų apie... Ir Antanai, norėčiau dar šiek tiek patikslinti, ar ne, kad žiūrovams būtų aišku, vertinant žuvų išteklių būklę, turbūt yra svarbu įvertinti ne tik tai populiacijas, ar ne, populiacijų kiekius, bet ir masę, ar ne. Ir jūs vat ką tik užsiminėte apie tą masę, tai galbūt galima šiek tiek, sakykime, na, paaiškinti žmonėms, kaip pagal masę būtų galima įvertinti žuvų išteklių būklę. Jūs dabar, pavyzdžiui, vardinote tam tikrus skaičius, ar ne, tai kaip įvertintumėte, kad... Aš dabar perskaitysiu, kad nesumaišyčiau. Yra toksai rodiklė, santykinė žuvų biomasė ir gausumas. Ir jisai, jo, reiškia, reikšmės yra parenkamas šiek tiek atsižvelgiant į tyrimo laiką, tyrimo duomenis. Tai va štai šitas rodiklės, kur šimarės, jisai yra sviruojantis, kaip jau minėjau, ir nuo 93 metų iki 20 metų, tai reiškia, matoma tokia labai nežymi, bet mažėjimo tendencija. Tačiau, reiškia, pradedant 18 metais, 18, 19 ir 20 metais, šis rodiklis vėl pasiekė, reiškia, jeigu jis buvo krytęs, tai vėl pasiekė, reiškia, daugiametį vidurkį. Ir pagrindą sudaro, gamtos tyrimo centro duomenim, pagrindą sudaro kuojos ir ešeriai. O jeigu apie 70% bendros biomasės, o jeigu paimti pagrindinės verslinės žuvis, kuoja, karšį, ešerį ir žiobrį, tai gausime 80% bendros biomasės. Taigi, būtent kalba eina apie tokį kiekį, reiškia, biomasės, kuri yra naudojama, kuri gali būti naudojama, reiškia, iš Kuršių marių. Taip, ir mes vėlgi kalbame apie tą teritoriją, kuri yra Lietuvoje. Taip, būtent, taip. Ir iš tų domenų, kuriuos turime apie, sakykime, žuvų išteklių būklę Rusijoje, ar ne, ką galime spręsti, pas juos yra geresnė situacija, blogesnė, nes vėlgi, dėl ko aš klausiu, yra tiesiog tokių, sakykime, minčių, kad, na, grįžtant prie to, kad siūloma uždrausti verslinę žvejybą Kuršių mariose, ar ne, ir kitose vidaus telkiniuose, tai, na, ta mūsų, sakykime, kvota, kurios mes neišgaudysim, galbūt išgaudys rusai. Tiesiog teko girdėti tokių pasvarstymų, tai jūs, Antanai, kaip galvojate, ar yra pagrindo iš tikrųjų nerimauti, kad, sakykime, jeigu pas mus būtų uždrausta verslinė žvejyba? Čia yra, aišku, politinis klausimas ir aš turbūt nelabai galėsiu atsakyti, bet galiu tik taip paminėti keletą skaičių, turbūt. Tai va štai pereitais metais paskutiniai duomenys būtų, tai Rusija sugaudė 2900 tonų žuvies Kuršių mariose, Lietuva sugaudė apie 1290 tonų žuvies. Tai sumoj, kaip mes matome, turime gan nemažą kiekį, apie 4500 tonų. Na ir didžiąją dalį, aišku, sugaudo kaliningradiečiai. Jeigu Lietuva uždraudžia verslinę žuklę, taigi, kaip ir matome, lieka apie 1200 tonų žuvies, kuri, reiškia, jau yra nebegaudoma. Arba jinai gaudoma kažkiek, tai kiek gali ją gaudyti tie, kas liko. Tai yra meškeriotojai ir žuvelės į paukščiai. Rusijos pozicija šiuo atveju bus, manau, matomai labai paprasta. Jie tiesiog... šitą limitą, kuris yra Lietuvos, jie paprasčiausiai pas save bandys išgaudyti ir greičiausiai tą ir padarys. Tai šiuo atveju, kalbant apie bendrą išteklių būklę, greičiausiai, kad toksai sprendimas šiuo atveju Lietuvos, jisai būtų ne visai teisingas, nes reiškia, mes tiesiog savo dalį išteklių atiduodam, padovanojam, reiškia, Rusijai.
Bet čia yra kelias kitas, aišku, eiti iš karto ir pradėti tą daryti, jeigu jau rimtai galvojama, reiškia, uždrausti verslinę žvybą, tai tiesiog eiti derėtis su Rusijos federacija ir kad, reiškia, šitas limitas pasiliktų ir jisai būtų paskirstas, sakysim, iškirioti. Toks variantas irgi egzistuoja, tik tai, aišku, jie iš karto pasakys, kaip jūs sukontroliuosite, reiškia, išgaudomą kiekį. Tai čia, aišku, tokia crazy idea, kaip sakoma, bet jeigu sprendžiam taip, tai tada vis tiek mes tų išteklių, manau, kad šalis neturėtų dovanoti, turėtų derėtis, kaip jinai mato teisingai jos naudoti toliau ir tokiu būdu, reiškia, bandyti ir rusam įrodyti, kad mes vis tiek šitą, tos išteklius, tą kvotą tenais, na, gal šiek tiek mažesnė yra negu sukarimas, tai 1000 tonų, tai mes jį tikriausiai turėtume tada bandyti skirstyti kitaip ir visgi patys bandyti išnaudoti. Taip, Kęstuti, žinau, kad žvejų mėgėjų bendruomenė tikrai yra susirūpinusi dėl žuvų išteklių būklės Kuršių mariose. Teko matyti ir žuvų, ir mėgėjų žvejų filmą sukurtą, ar ne, dėl žuvų išteklių Kuršių mariose. Sakykite, kaip suprantu, bendruomenė yra už verslinės žvejybos uždraudimo Kuršių mariose, nes manoma, kad taip galima išgelbėti arba bent jau pagausinti žuvų išteklius šiame vidaus vandens telkinyje. Ar aš esu teisi? Iš dalies esate teisė, aš norėčiau pirmas dalykas pasakyti, kad aš visiškai nusivylęs Antano kalba ir jinai yra tiesiog apie nieką ir skirta tam, kad suklaidinti visuomenės dalį. Todėl noriu pasakyti, kad pirmas dalykas, Rusija neturi įtakos visų pirma lašišo nugaudimui, nes visos lašišos migruoja Lietuvos pusę. Jokios įtakos faktiškai neturi žiobrio nugaudimui, kas yra viena svarbiausių žuvų Lietuvos meškeriotojim ir pas mūsų nerštavietės pakyla, ta prasme, iš Šventosios upė ir visas jos intakus į nerį ir taip toliau, pagrindė tik tai patinėliai, nes jie yra mažesni, o tinklais nugaudama didesnės tos patelės vadinamos. Todėl čia vėlgi jokios įtakos neturės. Iš esmės Rusija turi įtaką pagrindė tik tai karšiai ešerio sugavimui. Dar šiek tiek starkio, o kadangi starkio nerštavietės yra prie mūsų visas, o ne ten, sakykime, Rusijos pusėje, o rusai negali žvejoti netgi iki giliojo kaimo nuo Lietuvos sienos, kas yra apie 10 km, 3 km nuo kranto riboje. Tai reiškia, visas Nemuno intakas su visais tenais tom skirvytėm ir taip toliau, ir taip toliau, patenka į apsaugos zoną, kur iš vis niekada nėra žvejojama. Kitas dalykas, pas rusus yra griežtas taisyklės, kad neršto metu žvejoti negalima iš vis jokiais įrankiais, ko pasiekoje pas mus gaudama ir toliau gaudyklėmis. Todėl čia Antanas turėtų minėti ir kitus faktus, o jis paėmė pritraukė tik tai tuos nemalonius dalykus, kuriais galima apgauti žmogų, sakykime, ne iki galo suprantantį. Taip, kad dėja demokratinė situacija Lietuvoje privedė kito, kad nei banditai, nei vadinami policininkai, kai mentai pas juos, kontroliuoja situaciją. Ir tenais nėra konkurencijos tarp žvejų verslininkų. Ten yra gaudo tie, kam leido gaudyti, sakykime, tie, kurie leidžia. Tai yra tikrai ne valdžios atstovai, dažniausiai tai nusikalstamo verslo atstovai. Rusijai tai pasitaiko ir ten yra šiai dienai, aš manyčiau, netgi daugiau tvarkos negu pas mus. Nes pas mus net Antanas pats yra padėjęs parašą savo apie gaudyklės ir įrankius Kuršių marės ir visoje Lietuvoje. Aš skaičiau tą mokslinį darbą ir galiu pasakyti, kad ten aprašyti visi įrankiai yra. Deja, kaip tik tuo pačiu metu dingo žodis ungurinė iš gaudyklės, kurios buvo anksčiau pas mus gaudimus, visi seneliai gaudė tos ungurinėmis gaudyklėmis, bet bandant pasislėpti nuo Europos Sąjungos, kad mes negaudom ungurių atseit, pavadino jas marinėmis ir tos marinės gaudyklės, nežinau, kokiais moksliniais tyrimais remintis, leido jas naudoti Kuršių mariose, o pasakyta buvo aiškiai, akitumas, tai yra akies dydis atitinka ir tai jau gali būti marinė gaudyklė. Ir mokslinis darbas rašo, kad ta gaudyklė vasarą pagauna 22 kg žuvies, žiemą 66. Mes nuplaukėm patikrinti, esam viską sufilmavę, tikrai pateiksim visuomenį šitą filmuką. Dar vieną, kur pamatysite, ką reiškia 22 kg pagal mokslininkus. Tai yra 700 kg žuvies. Kiekvienam laive mes suskaičiavome dėžės, tai grubiai dėžė 30 kg sveria, plus minus gali šiek tiek skirtis. Tai įsivaizduokit, jie mokslininkai parašo, kad 22 kg, o yra 700.
Tai ir tų gaudyklių yra, sakykime, aš manau, apie 200 kuršių mariose. Tiksliai nežino net aplinkos ministerija, kiek jų yra. Ir visi žvejai verslininkai sutinka su tuo, kad šitas gaudyklės turi dingti tą vandens telkinę ir kad jiem iš esmės užtektų gaudyti senovinio tipo gaudyklėmis ungurinėmis, kurios buvo nuo senų senovės čianais, ir tinklo su 100 akim. Jie faktiškai galėtų nebegaudyti žirio, ten tos pačios raudės, o gaudyti, ta prasme, tas tikrai stambė žuvis, bet tai būtų toks labiau žvejybos amatas, ne jokiais būdais, ne jokia įmonė, kuri yra siekianti pelno. Ir ten, jeigu ten kokios juodkrantės žvejai, ar ten kokios preilos, ar dar kažkas pasistatytų pas save ten tokias gaudyklės ir pagautų savo rūkyklom žuvies, tai čia niekada nebūtų jokios problemos. Problema yra ta, kad įsileido jūrinį įrankį į kuršių marias, nupirko jį už Europos Sąjungos pinigus, kuriuos dabar reikia atidirbti tam projekte, sakykime. Na ir visiškai bando išnaikinti gyvybę kuršių mariose ir jiems sėkmingai tai pavyksta. Ir kas blogiausia, kad mokslininkai nieko blogo nemato, bando nukreipti visą laiką temą į šoną, nors patys yra prie to prisidėję. O kas yra keisčiausia, kad aš skaitau mokslinį darbą ir apačioje parašyta gal kokias 4 eilutės. Atsižvelgianti tai, jog buvo pateikti ne visi skaičiai, arba kai kurie skaičiai iš vis nepateikti, reiktų vertinti maždaug per šitą prizmę. Tai aš atsiprašau, kuo vertas toks mokslinis darbas. Ir aš noriu dabar Antanui išduoti konkrečiai klausimą. Kuo remiantis atsirado jūrinė gaudyklė, vadinama išmaniojo inkaruojama, kuršių mariose? Ir kas per velnės leido tą įrankį, neatlikus mokslinio darbo ir to įrankio efektyvumo vertinimo. Ir ką jisai mano? Ar jisai pritarė ložio ataskaitai, kad ta gaudyklė vasarą gaudo 22 kg žuvies per pastangą, per vieną žvejybos pastangą? Ir ar jam tai nėra melas? Aš konkrečiai klausiu, ar tai nėra melas. Ačiū Jums už klausimą. Aš tikrųjų, Antanai, norėčiau duoti Jums dar kelias sekundės replikuoti, jeigu norite į Kęstučio komentarą. Taip, galiu replikuoti ypatingai dėl to, ką gaudo Rusija. Tai Rusija sugaudo apie 210 tonų starkio, Lietuvoje apie 800 tonų tik tai. Na ir žiobrio sugaudo Rusai 74 tonas, jau Lietuvai 71. Taigi migruojantis žuvis pasisukus yra į Rusijos pusę. Stintos pernai sugaudė Rusai 310 tonų kažkur, tai Lietuva tik tai apie 140. O dėl tų mokslinių darbų apie gaudyklės, tai aš tikrai jų nedariau, aš jį esu skaitęs ir tų skaičių, taip sakant, sakyti, yra tikslus ar netikslus, aš neturiu galimybės įvertinti, tai labiau, kad nebuvau tos plauko darbuoti. Taigi labai gaila, bet mūsų laikas baigėsi, daugiau nebegaliu tęsti šios diskusijos, bet labai ačiū pašnekovams, tikrai užvirė įdomios kalbos ir įdomus komentarai. Ačiū Jums labai už pokalbį, tikiuosi teks dar jį pratesti. Dėkui žiūrovams, kad žiūrėjote ir likite su Delfi televizija.